Balandžio 1 dieną Plungės Lions klubas kvietė į tradicinį 11-ąjį labdaros koncertą, kuris šiais metais vadinosi Šauktinių sąrašas. Liūtų klubas kiekvienais metais vykdo garbingą misiją, organizuoja renginius, kurių metu surinktas lėšas skiria neįgaliems arba sergantiems vaikams. Šiais metais klubo tikslas buvo finansiškai padėti nelaimės ištiktai vienai plungiškių šeimai. Dar neprasidėjus koncertui, Plungės kultūros centro foje dalyviai galėjo apžiūrėti ginklų parodą, kurią pristatė klubo partneriai krašto apsaugos savanorių pajėgų Žemaičio apygardos 3-osios rinktinės 303-osios pėstininkų kuopos kariai. Plungės Lions klubo nariai į koncertą visus kvietė pasipuošę kareiviškomis uniformomis. Tradiciškai renginį vedė labdaros koncertų idėjos autorius, Plungės rajono savivaldybės mero patarėjas Gintautas Vaitkevičius. Namuose pamiršę savo dailiuosius kostiumus, užimamas pareigas, liūtai įsikūnijo į šauktinių kariuomenę. Vyrai šoko ir traukė linksmas kareiviškas dainas. Koncerto metu parodytas visas šauktinių tarnybos laikotarpis, per kurį būta daug sunkių užduočių, meilės išgyvenimų, sunkios adaptacijos ir laukimo. Eilinis Jankauskis. Mamas privers. Aišku, eilinis Kiesus. Tai vietoj. Jei kamso paskubu, o jei kam skauda lėkiu, kam tabletė, kam piliulė, kam prieš miegą liulė, liulė. Publika ypač audringai palaikė verslininką Ričardą Jocį. Rimo prie vartų, mergužėlė, mėla išeinu, nes žygių trokšta siela, tėti neliūdėk, mama nebevark, tik sudėja iš tą. Kaimiška bendruomenė, todėl tik baigęs vidurinę aš išeisiu į kariuomenę. Nes mano jausma būtent tu išbūdini, gelsvais plaukais drumstom akim truputį, tu panašus esi man į rūgpjūtį. Galbūt aš myliu ne tave, o vasarą, tačiau kartoju tavo vardą Vasia. Daugiausia juoko skambėjo, kai šauktiniai sušoko gulbių šokį. Tą vakarą Lions klubui talkino Plungės Mykolo Ginskio meno mokyklos orkestras ir šokėjos, Plungės kultūros centro vokalinė grupė Hello, šiuolaikinių šokių studija Hera, šokių grupė Refresco ir Plungės specialiojo ugdymo centro pedagogės. Toliai už jūrų, už kalnų toli, tu išvykai kariauti, o dabar tu armijoj, o dabar tu armijoj. Ir man negaila to lūpdažio, kur skrautuviai tai brangiai kainavo.
turim reaktyvinio naikintuvo, bet gerai žinau, kad bet kurį svetimo lėktuvą numuš mano draugas kulkosvaidininkas. Mes neturim nei vieno tanko, bet gerai žinau, kad joks pasaulio tankas neatsilaikys prieš ryštą apginti tėvynę. Ir visiems, kas norės Gedimino pilį trispalvę pakeisti į kitą, aš galiu pasakyti, ateik čia, mano vardas Svajūnas, ir aš apginsiu tėvynę. Plungės Lions klubo prezidentas Audrius Šapalas dėkojo visiems susirinkusiems vardan garbaus tikslo. Juk tikri draugai yra tie, kurie laikydamios vienos virvės bendromis pastangomis kopė į kalnų viršūnę ir šiame kelyje pasiekė užsibrėžtą tikslą. Geriausias būdas išlaikyti draugystę, dalytis mintimis apie savo pasiektus gerus darbus. O pati svarbiausia mūsų užduotis – neleisti augti mūrų sienai savo širdise ir ypač saugotis, kad netaptume akmenių kitose sienose. Į koncertą Liūtų klubas visus sukvietė dėl vienintelio tikslo padėti Šateikiuose gyvenančiai Rasos ir Petro Gricių dukrai, kuri serga sunkia liga. Mergaitė reikalinga skubi galvos operacija, kurios metu jai bus implantuotas keraminis kaukulės protezas. Šio keraminio protezo kaina 8400 eurų. Tačiau dėl kilnaus tikslo susivienijus plungiškiams pavyko pagelbėti šiai šeimai. Reikalinga pinigų suma surinkta prisidėjus ir Plungės rajono savivaldybei. Tai vakar savivaldybės tarybos sprendimas buvo toks, kad priimtas, kad visą likusią sumą, kurios trūksta, savivaldybės taryba kompensuoja ir perveda šios pinigus valstybinėje ligonių kasai, kad Rositai į operaciją galėtų nedelstamą įvykti. Ir dar vieną klaidą tiesiog norim ištaisyti, klaidą kurią. Nes šiandien mes matėm keletą vėliavų šioje scenoje. Mes matėm Liūtų vėliavą, kuri jau 11 metus puošia šią sceną. Mes matėm NATO vėliavą, kuri tikrai negailestingai išvarė tuos žalius kareiviukus, kurie čia bandė įeiti. Bet nebuvo dar vienos vėliavos, kurią aš norėčiau įteikti Plungės Liūtų klubo prezidentui Audriui Šapalui. Savo apsilankymų renginį pagerbė ne tik Plungės meras Audrius Klišonis, bet ir Lietuvos Respublikos vyriausybės vicekancleris Rimantas Vaitkus, krašto apsaugos viceministras Antanas Valys, Lietuvos Lions klubų asociacijos vicegubernatorė Daiva Šaurienė ir Plungės pramonininkų viceprezidentas Jonas Varkalys. Braukdama nuo skruostų byrančias ašaras Rasa Gricienė visiems dėkojo už didžiulį. Ledovana. Kai labirintuose rūpesčių neradom išeities, te meilė jūs lydi šeimose, te santarvė jūsų namams, o sėkmė jūsų darbe. Pridėkim ranką prie širdies, mes jūsų širdise įrašėm žodį didelį, didelį ačiū. Koncertą vainikavo bendras draugų himnas. Aš rankų tinkluose, supančiu su tave, ir pieva mums kvepės kaip rojus. Kaip vienas už visus, patikrintus draugus, dainuosim lyg rytojaus. Mums šiąnakt priklauso dangus, žvaigždės kaip vyno lašai. Visą Plungės Lions klubo labdaros koncertą šauktinių sąrašas kviečiame žiūrėti balandžio 9 dieną šį šeštadienį 17 valandą per Žemaitijos televiziją.